Čia laida Duok žaibą. Ir mes norėtume apklausti mūsų mokyklos pavaduotojas, ar jie rūšiuoja. Taigi, ar galėtume jūs trukdyti? Taip. Ar jūs rūšiuojate? Ne. Kodėl? Todėl, kad nėra sudarytos pakankamai geros sąlygos. Tai yra, nėra sudarytas tokios sąlygos, kad būtų patogu rūšiuoti. Nes šalia mano namų nėra rūšiavimui skirtų konteinerių. Ir norint, kad aš galėčiau rūšiuoti ir išnešti į tam tikrus konteinerius šiukšlės, tai reikia man gana toli eiti. Tai nėra patogu. Ir ko gero dėl to ir nerūšiuoju. O galbūt žinote, ar mūsų mokyklos mokiniai rūšiuoja? Na, kiek žinau, mūsų mokyklos mokiniai, taip tikiuosi, didesnė dauguma rūšiuoja. Ar skatinate kitus rūšiuoti? Skatinu kaip ir privalau skatinti ir ko gero pati pritariu, labai pritariu rūšiavimui ir stengiuosi, bet kokiai progai esant, skatinti rūšiuoti. O galbūt dalyvaujat kokiam konkurse, renginį apie rūšiavimus? Ne, šiuo metu nedalyvaujam nieko. O dalyvaujat? Na, nepamenu, ko gero konkrečiai mano iniciatyva, sakykime, jeigu jūs to klausėt, tai nu, nebuvo tokio konkurso, kad dalyvaučiau. Ačiū, aš dalyvau. Tai buvo laida Duok žaibą.